žinot, esu iš tų žmonių, kuris, kaip sako, ar valdžiaus pusė, ar žmonių pusė, ar kažkokiu pusė, aš esu teisybės pusėje. Ir tikrai, jeigu bus valdžia teisi, visiškai nesvarbu kokia, aš tikrai palaikysiu ir pasakysiu ačiū ir galvą nulenksiu. Bet tada, kai aiškiai matosi, kad valdžia dirba ne žmonėm, ne Lietuvos žmonėm, tai matydama tuos visus sprendimus ir kaip visa tai atsiliepia mum rajonuose, regionuose, kai tu matai, kaip žmonės gyvena, kai tu matai, kai stovi politikas, buvęs jaunasis konservatorius, pavirtęs, pakeitęs kailį ir patapęs socialdemokratų Paluckas, pavyzdį duosiu, stovi žmonėm į ekraną, į tūkstantinę minę, sakykime, labiausia matomam portale LNK, ir žmonėm žiūri akis ir kalba apie tai, kaip reikia mažinti maisto produktam PVM. Ir žinot, aš sėdžiu ir kaip žmogus galvoju, žmogau, lygiai prieš mėnesį laiko buvo pateiktas įstatymų projektas. Lietuvos regionų partijos pirmininkas, Seimo narys ir visiškai nežiūrinti tai, kad mano vyras pateikė super gerą projektą, kuris šiandien dienai reikalingas absoliučiai kiekvienam žmogui ir tai padėtų kiekvienam žmogui. Jisai visą dieną būdamas Seime. Čia buvo PVM mažinimas maisto, visiems maisto produktam iki 5%. Jisai visą dieną būdamas Seime prieš pat šitą balsavimą dingsta ir jis net nedalyvauja balsavime. Jis net nesiregistruoja. Lygiai taip pat, kaip ir Blinkevičiūtės dešinioji ranka Budbergytė. Blinkevičiūtė vakar atsistojus gražiai sako, žvėriškai kyla kainos maisto produktam. Reikia vyriausybei mažinti. Tai gerbiamoji, o kur tavo dešinioji ranka Seimo narė Budbergytė buvo tada, kai Pinskus teikė šitą įstatymo projektą? Kodėl nesiregistravo, pavyzdžiui, socialdemokratai, kurie irgi savo programui numato, kad reikia maisto produktą mažinti PVM, kodėl jie nesiregistruoja ir neteina į balsavimą, neteina balsuoti. O jūs turite atsakymą, kodėl? Rūta, gerbiama Rūta, tai yra žiauru. Žiauru stovėti žmonėm į ekraną meluoti, reikia daryti. Mes darysim, mes padarytumėm. Tai yra žmonės, kurie padarė. Tau reikia tik užsiregistruoti ir paspausti mygtuką. Galbūt tų kelių balsų ir pritrūko. Jūs suprantate, čia socdemai pardavinėja konservatorius balsus, tai nėra tai, kokio nors naujienų. Tai klausykit, viena reikšmė iš viso to ir matosi, kodėl pritrūko tų balsų. Pasižiūrėkit, aš pasidariau absoliučiai visą balsavimo analizę. Pavyzdžiui, kurie žmonės iš šitą super šiandien dienai kiekvienam Lietuvos žmogui svarbų sprendimą dėl maisto produktų, nes valgyti reikia kiekvieną dieną. Reikia ir suaugusiam, ir vaikui. Mes be maisto neišgyvensime, ne? Maisto produktam kainos kyla labiausiai. Taip. Visi kalba apie tai, kad reikia mažinti ir kad galima tą sukontroliuoti. Eina Seime įstatymas, darbo partija stovi reikia. Kur buvo Gapšys su Fiodorovu? Kodėl jie netėjo balsuoti, nors Seime buvo. Kur buvo Budbergytė su Palucku? Kodėl jie nebalsavo? Nors gerbiama Rūta, po Pinskaus šito įstatymo pateikimo sekantis balsavimas buvo dėl moterį menstruacinių priemonių, kur taip. Šakalienė teikė. Jau žinokit, Paluckas atsirado ir balsavo. Jau balsavo. Atsirado nu, jau balsavo. Gal tuoletą buvo įstrigęs, užsitrenkė gal. Klausykit, gerbiama Rūta, kartais žmogus... Atsakingas žmogus, atsakingas politikas, atstovaujantis žmonės. Žinokit, kai eina tokie žmonėms svarbūs įstatymai, jis gali turbūt ir sirgdamas ateiti į Seimo plenarinį posėdį ir lemiamais momentais. O kaip jūs paaiškinat iš tikrųjų, kodėl taip elgiasi? Kodėl jiems yra nesvarbu? Yra susitarimai, kad... yra, aš manau, ir mano nuomonės niekas nepakeis, tai yra su konservatoriai, su liberalų sąjūdžiu, su Laisvės partija yra, aš manau, kad yra susitarimai, nes jūs pasižiūrėkit, labai
lengva suskaičiuoti, kiek pritrūko balsų. Kur Skvernelio partijos nariai buvo? Lukas Savickas, Mogenienė. Kodėl jie netėjo už šitą klausimą balsuoti? Aš girdžiu, kad lygiai taip pat būtent šios partijos nariai, kurie neva atstovauja žmonės, jie irgi kalba apie tai, kad reikia maisto produktam mažinti PVM-ą. Kodėl šitie žmonės netėjo balsuoti? Kodėl Bakas netėjo balsuoti? Jisai irgi atrodo visą laiką kalba už žmonės. Jie netėjo, net nesiregistravo. Aš jau nekalbu apie to žmonės, kurie balsavo prieš arba kurie susilaikė. Tai ką, tu nuomonės neturi? Jeigu tu spaudi mygtuką, susilaikai? Visas sąrašas. Suprantat? Ir va čia aš dėl ko visą laiką garsiai žmonėms sakau, ypatingai savo rajone, žmonės, analizuokit situaciją. Visą laiką atkreipkit dėmesį. Ką jums šneka? Politikas ir ką realiai daro. Žmonės, jūs nepatingėkit panalizuoti situacijos. Jūs pasakykit man, ar nors viena respublikinė žiniasklaidos priemonė, nežinau, portalas, televizija, rodė šito įstatymo pateikimą? Ar, pavyzdžiui, paskelbė, koks yra balsams niekini, ten kažkokį dalyką skelbė, ten tas už tą nebalsavo. Čia esminis klausimas ėjo, kuris padėtų kiekvienam Lietuvos žmogui. Apie tai nėra jokios diskusijos. Yra tik tai lozungai, Blinkevičiūtės pasisakymai. Žvėriškai išaugo kainus, na ir ką? Žvėriškai. Jinai ponė nejaučia šitų žvėriškų kainų, sėdėdama Europarlamente su tokia alga. Ir jinai nesupranta, ką išgyvena žmogus regione. Dar du politikai pasisakė ypatingai šituo klausimu, ypatingai tuo, kad gal ciniškai. Šimonytė pasakė, kad žmonės turi pinigų, nes labai daug suaukojo ukrainiečiams, o Gentvilas pridūrė, kad kol dėl darbo vietų nesipeš kaip dėl kaulo, žmonių remti nereikia. Darbo vietų yra, gali eiti ir užsidirbti, nusipirkti. Kaip jūs apskritai galit paaiškinti, kad Lietuva liko bene vienintelė Europos valstybė, kuri turi antrą pagal dydį infliaciją, 16% beveik, ne? Ir dar nėra niekai. Prancūzai gavo po 100 eurų. Austrai gavo prieš pensininkai, prieš pakylant kainą. Lenkai gavo. Nulinis. Taip, nulinį. Kodėl Lietuvoje galima, kodėl elgiamosi būtent taip? Koks šia mechanizmas yra? Kodėl jie nebijo? Iš karto galima savo užduoti klausimą. Pasakykit tie žmonės, kurie dabar priima sprendimus, kurie yra valdančioji daugumoji. Turiu va sąrašą, palankstom pirštais, pasakykit, ar šitie žmonės yra nors vienas sukūręs kokią nors darbo vietą, ar jie žino, kaip uždirbti pinigus, išskyrus tai, kad sėdėti valdiškoj Seimo kėdėj. Gentvilas Seimo kėdėj, sūnus ministras, ar jie gali... Tai sukūrė darbo vietą sūnui. Jūs supraskit, ir būtent šitie politikai, kurie šiandien yra valdžioje, jie atstovauja didžiuosius miestus, jie atstovauja turtingųjų klaną tų žmonių. Todėl jie ir nesupranta. Jie nebendrauja su kaimo ten kokio regiono žmonėm. Jie bendrauja Klaipėda, Vilnius, su elitu, kaip jie sako. Jiegi elito žmonės. O mes kas? Provincija, varguomenė esam. Jie nesupranta šitų dalykų.